Labas vakaras, sveiki atvykę į Jonavą Citadelę, Karaliaus Mindaugo taurės turnyras, pirmasis etapas tribūnose. Zabetskis, tris varžovus prie savęs, pritraukė laisvę. Enskus, tas vadintas varžovas, perdavimas atliktas, Tomas Danavičius juo nepasinaudoja. Venskus iš toli, vėl pataiko Erikas Venskus. Žaidimo Jonava kol kas net 83% tikslumo, mažiai iki 37. 5 dvitaškius iš 5, jau 10 taškų jo sąskaitoje. Urkis, Rino, bet su savaja užduotimi. Mačijauskas susitvarkė, klaida ir Briltono oro linijos. Mes kardelamau žaidėjas, pakilęs nuo suolo, bet surinkęs jau 5 taškus, Simas Jerumbauskas nėra. Zabetskis, koks perdavimas Urkiui. Būtina pataikyti, tą ir daro. Surengė Blizniukas. Jam pasižymėti nepavyksta, perdavimas per visą aikštę. Donatas Zabetskis. Bet su tritaškais problemų turi. Zdanavičius, didžiai Feneris, iki galo kaip prasuktas. Jerumbauskas ilgai įsilaikė ore. 6 dvitaškiai iš 6 ir pramestas tritaškis. Zabetskis, perimtas kamuolys ir taškai iš pokrepio. Bent jau kol kas žingsniuoja sėkmingiausiai. 4 pergalės ir vos 1 pralaimėjimas. Perimtas kamuolys, Briutonas pasileidžia į priekį ir sukūrė ir erdvės komandos draugui. Zabetskis iš toli, 3 taškai. Petriams išsimesti turi Mačijauskas. Bendromis pastangomis ir kamuolį vagė Jonavos įbet. Briutonas iš viršaus. Jerumbauskas, kamuolys ir toliau be taškų amerikietis. Ką jūs Briunke tikrina? Jerumbauskas. Zabetski daug driblingo, Blizniukas į krepšio pusę, ekstra papildomą progą turi svečiai, Palunta, Feneris, 3 taškai, jau vieną pralaimėjimą, Gezevičius nepataiko į lanką, Zotovas metras nuo 3 taškų linijos, 6 sveikina Mantą Šernių. 89-74, toks yra galutinis rezultatas.